Labas rytas, mėlieji subscriberiai. Ką tik paskaičiau komentarus ir Arūnas pasiūlė pradėti rytą nuo labas rytas subscriberiai. Tai ačiū Arūnai, taip ir pradėjau. Labai geras pasiūlymas. Šiaip nors ir komentarų laukiame, bet galite daugiau nesiūlyti, nes ko gero, kai juos perskaitysiu, tai jau bus seniai kelionė pasibaigus ir nebebus su kuo sveikintis. Čia toks įdomus iš tikrųjų paradoksas, ne paradoksas, nu tokia keistenybė šitos kelionės, kad aš tarsi gyvenu ir dabartim, ir praeitim, nes kai skaitai komentarus, tai visi komentarai yra apie praeities įvykius ir nors dabar yra jau spalio pabaiga, ką tik išėjo vlogas apie mano gimtadienį, kuris buvo rugpjūčio 23. Prieš 2 mėnesius. O Jėzau, labai atsiliekam su vlogais, nu bet ką padarysi. Gal taip ir geriau, nes iš tikrųjų jūs turėsite progą ilgiau keliauti, mes jau būsim seniai grįžę, o jūs vis dar keliausit. Ir mes keliausim, nes ir mes žiūrėsime tos vlogus, kai grįšim, bus labai smagu prisiminti viską. Ką jin ten čia žina, Jėzau Marija, kas čia darosi dabar, nu? Netiek greičiau. Ne, gerai, daryk tos pusryčius. Geriau jau pusryčiai negu geras garsas, ar ne? Aš bent jau taip manau. Ką dabar tas vabalas veikia ant mano objektyvo? Pardon. Tai va, šiaip, ką norėjau papasakoti, turiu problemą. Turiu didelę problemą. Mes miegame ant pripučiamų paklotukų ir mano pripučiamas paklotukas panašu, kad atgyveno savo. Ir va. Jis yra maždaug tokio kietumo ir aš jį šiąnakt pučiau 2 kartus. Tai nežinau, arba vakar gal kažkur pradūriau, gal reikės pasižiūrėti, gal kokią skylutę pamatysiu. Arba jau jam visai galai parėjo. Tai va, tai prie viso to, kad buvo beprotiškai šalta miegot, teko įsikišti į miegmaišį pukavyką ir juo užsiklot papildomai. Tai dar negalėjau miegoti ir dėl to, kad paklotukas išsileido, nu žodžiu. Kažkoks košmaras, ne gyvenimas, o košmaras, sakyčiau. Na, bet saulė patekėjo, darosi šilta. Tai dabar aš krapštausi iš palapinės ir einu žiūrėti, kaip ten viskas atrodo lauke, nes turbūt atrodo gražiai. Nu ką, nugi gražu. Nesuprastėjo vaizdas per naktį. Netgi gal ir visai pagerėjo. Mūsų šaudytojai ramus kol kas šiandien. Va, Dagnė tupi ant mano miegmaišio. Gamina mums pusrytėlį. O vaizdas tai va, nu prašau. Jau šiandieną aš duočiau gal 8 duočiau balus. Ne dėl to, kad vaizdas pasikeitė, bet saulė, kai šiek tiek kitų kampų, tai viskas ir gražiau atrodo. Fantastiškai gražus kelias. Atrodo, kad čia kažkas bus panašaus į tą, kur Jutoje važiavome Skyline Drive. Tai čia kažkas panašaus. Kaip vakar ir sakiau, berods vadinasi Rim Road. Ką būtų galima turbūt išversti kaip keteros kelias. Ir ja, panašu, kad visas kelias taip daugmaž šiandien ir vinguriuos palei tą keterą. Tai visą laiką po dešiniai turime fantastinį vaizdą. Smagu važiuoti, gaila, kad saulytė šiandieną nešviečia. Tai vėlgi, kaip visada, kai saulės nėra, tai ir tie vaizdai tokie blankesni. Nes jeigu saulė šviestų, aš įsivaizduoju, kad čia iš viso būtų superinės vietos. Na, bet gal jinai išlys. Šiaip rašė lyg tai po pietų, kad turėtų išlysti. Pasižiūrėsim.
Baigėsi mūsų jaukus miško keliukas, bent jau tam kartui. Išvažiavom į kažkokį platų žvyrkelį, kuris nelabai mums tinka ir patinka. Šiek tiek per palaidą žvyras, sunkiai kapnuojam. Tai vat. Ir šiaip sunki diena, tiesą pasakius. Nedaug filmavau. Saulė vis dar po debesim. Vaizdai gražus, bet kažkaip visą dieną aukštyn žemyn. Ir tie kalnai tokie gan status buvo. Dabar net negaliu pasakyti, kiek sukilom, nes truputį grybą pjauna GPS-as, bet spėjau, kokius 600 jau padarėm. Bet sakau, jie buvo gan status, tai sunkesni neįprastai, pavadinkim taip. Tai vat. Dabar važiuojam link kažkokio tai Lookout Tower, apžvalgos bokšto. Tikimės kažką tai gražaus pamatyti. Dagnė nusivylusi. Algirdas... Ne, turbūt. Mano dienos tikslas buvo, kad mes šiandien pasieksim apžvalgos bokštą. Ir aš kilau tą kilometrą į dangų, kad pasiektų apžvalgos bokštą. Ir nėra jo. Dagnė kilo kilometrą į dangų tam, kad palipėtų dar 50 metrų aukščiau. Na nieko, Dagnė, aš tau pažadu, kad nusivesiu tave į televizijos bokštą. Į tą naują apžvalgos aikštelę. Gerai. Kai tai grįžtam, tai negalėsim nueit, nes bus žiemos sezonas turbūt. Bet kai tik atsidarys, taip ir eisim. Eisit kartu? Einam visi, davai visi. Davai, krūtai. Vat visi 3,5... Gal gausim nuolaidą? Visi 3,5 tūkstančio subscriberių. Susirenkam prie televizijos bokšto balandžio 11 dieną 5:03. Nesakysiu, ar ryte ar vakare. Oi, gerai, važiuojam. Dabar bandysim pasiekti tada mano šios dienos tikslą. Campsite, kuriame turėtų būti parduotuvė. O parduotuvė, žinot, kas buvo? Žinot, ką aš jums pasakysiu? Ne, aš nekiek tu čia su savo pesimizmu. Negavai savo bokštą ir būk savo vietoj. Bokštą radom, bet nepanašu, kad į jį galima patekti. Bokštas pasirodo buvo toliau negu kad pažymėta žemėlapyje. Bandysi, Dagne, lipti per vielą? Ne, panašu, kad nepatenkama. Panašu, kad atvažiavome į savo šiandienos namus. Čia toks įdomus kažkoks campsite'as, kuris kaip ir nemokamas. Toks pusiau laukinis, bet kartu ir lyg ir oficialus. Ir man atrodo, kad turėsime dar vieną gražią stovyklavietę. Na, gal ne visai tokią gražią kaip praeitą kartą, bet manau, kad visai bus gerai, ne? Nu, neblogai. Truputėlį užstoja čia tie visi medžiai ir krūmynai vaizdą. Tai, aišku, gaila. Nu ką, negali norėti, kad būtų viskas jau taip tobula. Pakuldykim dviratį. O, Jėzu. Akylesni žiūrovai, ar pastabesni žiūrovai, reikėtų gal labiau sakyti. Turbūt supratote, kad mes nenuvažiavome nusipirkti Coca-Colos. Tai turbūt
galiu jūs dar labiau nustebinti tom, kad tai buvo mano asmeninis pasirinkimas, nes teoriškai labai laisvai galėjom nuvažiuoti, nes čia visiškai čia pat yra tų parduotuvė ir campsite'as. Tiesą sakant, aš irgi likau nustebus, kad jisai nusprendė stoti. Tai mano versija yra tai, kad jis pamatė, jog ta parduotuvė nedirba. Nežiūrėjau, gal ir nedirba, bet aš pagalvojau, kad truputėlį per daug pinigų išleidau. Šiandieną dar susiturėsiu, rytoj vis tiek jau važiuosim į miestelį, manau. Žiūrėsim, ką ten darysim tą miestelį. Šiaip jau rytoj Halloweenas, tai mes turėjom tokią mintį, kad nuvažiuoti į miestelį, apsistoti jame ir pažiūrėti, kaip amerikiečiai švenčia Halloweeną. Bėda yra ta, kad A, ten yra labai mažas miestelis, B, tam miestelėje yra 2 moteliai ir jie abudu yra brangus. C nėra. Yra tik tai šitie. C gal yra kempingas, ne? Nežinau, nemačiau tokio. Tai va, bet pagalvojau, nu, tipo, jeigu ten būtų laisvos vietos, tai gal ir galima būtų sustoti vienai nakčiai. Nu, tipo, nusimokėtume truputį brangiau, bet jeigu, nu, reikės pasižiūrėti, koks tas miestelis, nes jeigu ten tikrai labai mažas, tai tada, aišku, nėra jokios prasmės, bet šiaip būtų įdomu pamatyti tą, nes vis tiek, man atrodo, lietuviam tai čia yra tokia svetima šventė, o amerikiečiam, nu, tai labai natūraliai ir labai švenčiama, tai būtų įdomu pamatyti. Tai ypač, aš sakiau, ypač būtų įdomu maža miestelį, nes didelė mieste tai turbūt vis tiek viskas kitaip, o čia va tokiam, aišku, ne jau visai kur 10 trobų ir vienas kelias, bet, nu, žodžiu, reikės pasižiūrėti rytoj. Pasižiūrėsim rytoj. Ką, dabar reikia persirenginėti, nes kaip visą laiką yra beprotiškai šalta. Šiaip jau tai leidžiamės žemyn, buvom pakilę į 2-4-3 atrodo aukštį rodė GPS-as ir tai yra praktiškai paskutinis kartas, kai mes esame virš 2 km aukščio. Rytoj, kai nusileisim, liks dar viena galimybė mums pakilti į šitą aukštį prieš pat Tucsono miestą. Bet aš nesu tikras, ar mes tikrai važiuosim ten tais kalnais. Tai gali būti, kad jau ir paskutinį kartą esam virš 2 km. Tai galim dar truputį pašalt turbūt. Prisimenat šiandieninę vakarykštę naktį, tai žinokit, chaladilnikas buvo kvadratu ir dar kvadratu, nes aš realiai buvau su striuke ir dar apačioje su megztiniu ir vienu metu naktį atsikėliau, nes tiesiog pradėjau drebėti. Jo, tai aš irgi atsikėliau, bet aš atradau būdą, kaip galima sušilt. Tai tikiuosi, kad šią naktį iš karto tą padaręs nesušalsiu. Ką aš jums galiu pasakyti, bandėme sėdėti prie laužo, nepadėjo. Žiauriai šalta yra. Žiūrėjai, kiek termometras rodo? 2 laipsniai, šiuo metu dar nėra 8. Nežinau, ką mes šiąnakt darysim, nes jeigu mes vakar stipom, vakar dar net nebuvo taip šalta. Tai šiandien... Ir vėjas buvo silpnesnis. Ir vėjas buvo silpnesnis šiandien. Iš esmės tai turbūt tas vėjas ir duoda visą šaltį, nes toks košiantis, grinai košiantis vėjas. Tiesiog skverbėsi kiaurai atrodo. Tai žodžiu, jaučiu, kad laukia žiauri naktis. Nu, bet bandysim kažkaip išgyventi. Turim, užsibukinom viešbutį po 3 dienų. Tai dabar bus tikslas įveikti apie 170 km iki Globe tokio miesto. Ir ten sustosim kažkokioj
skyliai realiai turbūt. Nes pagal visus įvertinimus tai tokia, skylių skylė turėtų būti. Bet tu nepasakei, kodėl mes lėkiam į tą viešbutį, nes dar prie to pačio pranašauja lietų trečiadienį ir ketvirtadienį. Tai prie tokio šalčio dar būti išmaudytam lietuje absoliučiai nesinori, tai dabar turim planą paspausti, kad nereikėtų po to sirgti. Ir tarp kitko, tai mes šiuo metu esam vis dar 2,3 km aukštyje, tai galvojom, kad dėl to čia yra taip šalta. Bet pasižiūrėjome, kad nusileidus į Glaubą, kuris yra, apie 1 km aukštį, tai ne ką šilčiau. Ir žodžiu, bėgom nuo karščio į šiltą Arizoną, paaiškėjo, kad Arizona yra šalta. Tai žodžiu, dabar lendam į palapinę, bandom išgyventi naktį ir tikimės, tikiuosi tiksliau, kad rytoj galėsiu su jumis susisiekti ir ką aš čia šneku susisiekti. Tikiuosi, kad rytoj galėsiu sakyti labas rytas, mielieji žiūrovai ar kokie nors dar. Ir kad liksime gyvi ir sveiki ir neapsirgę ir taip toliau. Laukia sunki naktis.